blogai, kad ten jos nuotraukas yra, aš tebeturiu visų ir tarnavo Ukrainoje. Vat paskui dar kitas ten buvo, žodžiu, nu, dviejų yra. Ir nuotraukas tos tebėra. Aš esu į savo į kompiuterį įsirašęs. Ir ten gražiai buvo aprašyta, buvo gražiai, ir laiškai gražiai parašyti. Viskas, tai tą aš turiu. Nu, įspūdingų bruožų buvo Lietuvoje, tokia vešlių plaukų ilgų, tamsių akių. Ji gražiai atrodė, visa gražiai, nuo kojų iki viršaus, viskas gražiai. Mano, žinai, tokių įsitikinimų, kas yra, aš tokį, nežinau, idėją tokį turiu, kad jūs su mama išlaikėte tokį ryšį iki pat galo. Ir mama irgi kažkaip tai būdavo, sakydavo, nu, susiskyrėm viskas, nu ką tas Juozas čia, žinai, Juozas, jos savo reikalus turi, aš savo, bet kai tik tai pasirodė akis žyba ir Juozai, gal man padėk telefoną reguliuoti, čia kažkas, jinai iš karto sigaudavo. Ir šitą, kaip Silva sakydavo, pastovi, kai atvažiuodavo į Vilnių. Nes kai jūs įsiskyrėt, tai buvo supykus, smarkiai supykus, tokia buvo įsižeidus. Ir kai, pavyzdžiui, tu Vilnių, sakai, važiuoji su mama kažkur nueinat ir mama vis sako, matyta Juozas, kaip mes čia dabar. Ir tai vis prisimindavo tenai. Tai vat mano nuomonė tokia yra, pavyzdžiui, kodėl pas jūs baigėsi skyrybom viskas. Žinai, todėl, kad jūs abu buvot romantikai. Romantikai. Ta prasme, neblogi žmonės abu, bet jūs, nu, mama irgi, tai žiūrėk, jinai rašė tos prisiminimus, jūs organizavo tą, ir tokia, jeigu atvažiuodavo į svečius, nu, tai ten turėdavo biškį praplauti, stalviršį pasiplauti, indus tenai, nes jie turi pasitvarkyti biškį, nes jinai nepastebėdavo to, jinai buvo tokia biškį kažkur tai viršui debesys, svajonės tokias, ne? Nu, ir tu, eilėraščius rašai, ir jūsų tam šeimoje, sąjungai, jūs buvo du svajotojai. Ir ten buvo pinigų, tai negalėjo būti, nes pas jūs ne vienas nebuvo orientuotas, tu sakėt, visi kažkur buvo pakilę, mintimis niekas nežiūrėjo po žemę, po kojų. O pavyzdžiui, mama paskui susipažino, nu, Vladą. Ir šitą, jinai buvo labai patenkinta, nes, nu, ateina šventė, sakas jau nebe viena. Bet jinai sako, dabar aš, Silva, jaučiuosi tarsi lygiuosiam su tėvu. Ir jis turi Eleną, ir aš turiu Vladą. Bet iš šitos dalykas, sakė, pavyzdžiui, Vladas, nu, nežeidžiant žmogaus, sakė, nu, nuostabus žmogus, nu, geras, sėdim, darom, mišė, žiūrim, sakė, bet parašė su gimtadienio atviruką, 5 klaidas. Sakė, matai, tėvas taip nepadarė. Sakė, klaidų daug, sakė, Juozas taip nepadarė. Bet sakau, mama, įsivaizduok, dabar, jeigu būtum su Vladu susipažinus jaunystėje. Žmogus vairavo Zylą. Vairuodamas Zylą pasistatė mašiną. Namą. Kaip jūs materialiai gyventumėt? Jūs nepatarė jokių problemų. Tas žmogus, tas žmogus yra ūkiškas. Jisai eilėraščių nerašo, bet jisai pasiėmė žemę, suorganizavo. Jis tais laikais pasistatė namą. Ten buvo aplink visi gerbiami žmonės. Turėti namą ir mašiną, tai buvo to, jau visi aukščiau nelygį. Bet tas žmogus buvo, jisai, žinai, nelėraščius rašydavo. Jis Zylą vairavo, atsivežė, sakė, ta žemė buvo tenai pelkė. Jam, kur skyrė sklypą, jam nepatiko. Tai ten paskui su to architektu važiavo, sakė, čia yra gera vieta, sakė, aš tau duosiu. Yra dabar pelkė, nieks neėmė tos, bet geroje vietoje. Sakė, tu Zylą vairuoji, užsiveši žvyrą, užpilsi, bet čia labai gera vieta namai statyti. Nu, jis sakė, užsipylė, padarė, tas žmogus pats grindis susidėjo, tas grindis, aš jau esu buvęs namuose, kai eina lentas taip, o vinis sukaltas, lentas taip sudėtas ir kaltas vinis. Ir tas vinis eina nelygiai, o taip ta vinių kalimo linija tokia, matosi, kad pats kaliai ir, žinai, žmogus neprofesionaldas. Nes jeigu čia būtų va taip lentas sudėtas ir taip kalivinis, tai turėtų vieną liniją. O čia žiūri, o ten linijas va tokia, nes gal matau, kad žmogus pats sukalės tas lentas, bet viską padaręs pats. Tai žinai, nu tai va žmogus, bet jie paskui, nu, jinai labai laiminga buvo, nesakau, ten vieni... Sako, jie padainuodavo, pagėduodavo, pakalbėdavo, valandų. Jis labai nuoširdus žmogus toksai, ten atvažiuodavo su dviračiu, atsiveždavo mamai ten, balių ten dar, jinai šaltienos išverda. Ir tam vienam sakė, kai žmona mirė, pasidaro labai liūdna. Sūnus ten savo šeimą turi, ir ten bendrauja viskas, bet žinai, bet... Tai va galvoju, kad sakai, žinai, kad gal save kaltini kažką, aš galvoju, kad, nu, paprasčiausiai tokių dalykų, kurie finale vis tiek turi nesigauti. Bet matai, skirta, jeigu neskirta, nebūtų suėjęs. Tas skirta, ne, tas skirta. Bet ryšys buvo dabar iš kitos pusės pagalvoti. Aš žinau visą pradžią ir pabaigą. Va, Vladas nežino. Taip. Aš, pavyzdžiui, visą laiką
turiu skambinu, kaip sveikata, kaip Ne, viskas. Taip, ir jinai nenorėjo prarasti to ryšio. Ir dabar... Ne, nenorėjo, bet jūs kiekvienas atliko savo užduotį. Visi radot vietas jos gyvenime. Jo, ir jeigu, sakysim, kaip būtų mirusi ir niekam... Tai jis sakydavo ir Vladui, jeigu kas atsitinka, Staputis turės pasirūpinti daug ko. Štai kalbuosi. Turės pasirūpinti. Bet matai, dabar pas tave tai yra gyvenimas sustvarkęs, kodėl? Nes ta moteriškė nereikalauja iš tavęs materialinių reikalų. Ne. Bet tu, pavyzdžiui, tai yra eilėraštis, rašo mokslių daktaras, jie to reikia, ne? Mama tave spausdavo ant stalo padėk, o tu ten, aš noriu mokslinį darbą rašyti. Skau, jūs abu buvote romantikai, jo tame buvo problema, kuri tos santykius darė tokius, buvo trauka tarp jūsų didelė, bet iš tikrųjų jūs ta tokia sąjunga buvo, kuri negalėjo būti labai sėkminga iš esmės. Nes jinai buvo parimta tokiu iliuzija kažkokia tai. Ne? Nes kada yra šeimoje vienas, turi būti skirtingi žmonės. Matai, 3 vaikai, nemažai yra 3 vaikai. Spaudimas iš gyvenimo nemažas. Atstumai nuo mūsų metų skirtumas yra nedidelis. Kodėl 3 vaikai? Nes žmonės, tokie kaip sako, tėtis jau buvo metai, ko belauks. Ne vienas iš jūsų negalvojat, gerai, o kiek tas vaikas kainuos? Ar mes turim sąlygų, ne? Dabar, Amerikoje vaikai išauginimas yra brangus dalykas. Ir žmonės galvoja, ar mes patėmėsim būrelius, mokyklas, daleiskim 1, 2, kiek mes galim, kiek mes uždirbam, kiek tų vaikų gali turėti. Amerikoje yra skaičiuojama, ne? Bet ten labai praktiškai viskas yra. Tarybiniais laikais jūs neskaičiuodavo. Ten buvo taip kitaip biškai, viskas tokiam. Kai mama atsakau, pavyzdžiui, tai kaip įsirinkdavai, kuris kavalierius yra, daleiskim, atkreipdavai dėmesį į vyrą. Sakai, jeigu aukštas, jeigu ten, pavyzdžiui, gražiai šoka, ar balsas geras, ar tokia. Sakau, dabar šiais laikais tie kriterijai būtų apie ką kalba. Įdomus. Ar jisai aukštas ar žemas, gal ūgis tenai, kad tiktų žmonės, ne. Bet kaip jisai dainuoja, kaip jisai šoka. Tai čia užklasinė veikla. Ne, bet toks, aš irgi mačiau ir lietuviai susitikdavo Maskvoje, reiškia, ambasadoje. Ir taip daug tų lietuvių buvo, bendravom, ir ruselių daug buvo, žinai, bet neišėjo. O čia iš karto metėsi, jo iš pirmo žvilgsnio. Trauka kažkaip, ta trauka matvatis iš gražiai mama atrodė, ir kojas, žinai, šitos kojinės, viskas taip jaunai plaukai tada buvo, galvoju, palydėsiu. Palydėjau ir tas su tą nutrūka. O aš kada važiavau į namus atostogų vasarą, ir Šimaičiai grįžo iš Rusijos. Tai Šimaičius gerai Stasė pažinoja. Ir dar su Šimaitinė turbūt dabar iki šiol ryšys yra. Ir ten buvo Gagarina gatvė, vadinasi. Ir ta Šimaitinė jau man važiuojant traukinį, o čia mano yra giminaitė ar pusseserė ar kas ten yra kaip artistai, taip toliau. Ir paskui aš jau nekreipiau dėmesį, paskui vieną kartą atvažiavau į Tauragę, sakau, važiuosi dabar į Maskvą per Vilnių, tai galiu užeiti. Ir anksti rytą aš atvažiuoju, užeinu ten pagal tą adresą, įeinu, duris atidarau, įsigandau. Žinai, aš nedidelis sumarė, žinai. Nebežinau, ką sakyti, šeimininkai, tie kultūringi, viską einam prie upės, ten, žinai, jie nuėjo, gražiai, reikia maudytis, tie trusikėliai pratrinti, Jėzus Marija, kaip reikia daryti, bet jie kažkaip nieko, teigiamai pažiūrėjo, jo dar ten parašė vieną kitą, Levutė buvo Skerytė, tokia pavardė. Viskas. Aš bendravau, kada praktiką atlikau. Ten buvo Grasilda, tokia Genutė Grasilda. O tai draugavom, biškai, vaikiškai, taip sakant. Ir aš, kada atėjau į kariuomenę, tai mes susirašinėjom laiškais.
mergina. Susirašinėjom ir aš ėjau paruošimuosius kursus, pusę metų leidai į kursus ir pusę demilizavo anksčiau, tai čia yra didelis pliusas. Ir ji atvažiavo į Vilnių, auklė pasidarė, reiškia, nusisamdė auklėtoje. Ir aš kada ateidavau į tą sodą prie katedros, ir kada jau į kursus, visas buvo su mokytis, reiškia, jokių nukreipimų. Ir kartais mes labai trumpai, sakysim, šeštadienį ar sekmadienį gaudavom tą uvalnenį ir išeini į tą sodą, biškį tik tai. Ir aš mačiau kelis kartų, kai jo su draugė buvo. Ir aš bijojau susitikti, todėl galvoju, kaip yra, esi technikumo baigęs, susitiksi. Paskui visko gali būti. Sugriešini ir jau viskas, ir tau baigta šeima, reiškia. O jį matyti jau taip galvoja, dėl to, kai į mano metų buvo viską, turėjo minčių. Gražiai atrodė viskas. Ir paskui jau parašė, kad man jau yra pelenai, jau beliko. Tiesa, aš kai gavau atostogas pirmasias, tai į Kretingą nuvažiavau, susitikom, viską šnekėjom, bet taip gaila buvo, dar norėjau, reiškia, pas mamą, kad atvažiavau, dar prieš išvažiuojant atsisveikinti, mama sako, Jėzus Marija, nevažiuok, negalima, jau gana, žinai, Ir kur draugavau su Landau, trumpai ten, pusę metų, tai jau mokslininka dukra buvo, jau